savo senelį. Jį labai mylėjau, su juo praleisdavom daugiausiai laiko. Ir aš visą laiką laukdavau jo pareinant. Nes tas jo pareinimas į namus būdavo kaip kokia ceremonija. Jeigu, pavyzdžiui, grįždavo žiemą, kai būdavo šalta, jisai leisdavo priglausti savo skruostą prie jo šalto žando ir tai vadindavosi šaltukas. O kartais, kai jis pareidavo geros nuotaikos, kad jis yra kaučias, jis pasiimdavo savo akordeoną ir dainuodavo savo pačią mėgstamiausią dainą. Thank you.
vieną dieną mes taip atėjome į būstinę. Ir pamatėme, kad būstinė kažkieno buvo. Kas čia dabar? Degtukų pridegėme. Mes su Petru nusprendėm patiko ir palauk, kas lankosi mūsų būstinė. Kita rytą. Mes su Petru jau prie miškelio patikojo. Ir pamatėm, kaip prie miškelio eina toks Vince. O Vince buvo toks truputėlį trenktas mūsų kaimynas. Labas, Vince. Kur eini? Ką? A Vince, kaip susijaudindavus, pradėdavo taip mygti kažkaip. Ko tu mygti? Ką? Ko mygti? Nu, Vince, kur? Būstinė eina, ne? Būstinė už tave, labai. Dabar taip, maukis kelias. Maukis kelias. Vince nusimuoja kelias. Maukis kelias. Mes paėmėm tas kelias. Dabar eik namo. Ir kad į būstinę daugiau neišyksiu, supratai? Šūti, nemygti. Aš grįžau namo ir vakare mačiau kaip po langą ateina Vincės mama. Ir gavo tas kelias, aš nuo tėvo gavau gerai lūpti. Ir tada mes būstinę eidavom jau trise, aš, Petras ir Vincė. O aš labiausiai laukdavau šokį. Šokį, kurie vykdavo kūnelė. Ten rodavo mūsų vietinis vargoninis vidas, jis rodavo akartėlį. Ir tos šokius suveikdavo labai daug jaunimo iš ir mes ten gaudavom, kalbėdavom. Folha! Aš pati atsipeikėjau ir aš pamačiau, kad aš pažįstu šitą žmogą.
kad čia yra Juozas, mūsų kaimynų sūnus. Tada Juozas mane nuvedė į stovyklą. O stovykloje aš pamačiau daug vyrų, kurie valė ginklus, kurie virėjo valgį, jiems padėjo geras moteris. Ir stovyklos gale buvo mano broliai. O Juozas per visą stovyklą sušuko: ei, Banzos, žiūrėkit, jūsų broliuką radau besiplaškantį miške. Banzos, jūsų broliuką radau besiplaškantį miške. Mano broliai atrodė nustebę, bet kai aš priejau arčiau, jie irgi pradėjo juoktis, visi pradėjo juoktis. Visą šeimą išvilko į lauką ir nuogus išžudė.
Tai kaip jūs tokius pavadinsit tamstą mokytoją, ką? Ir va čia yra skirtumas. Yra tie, kurie nori dirbti, nori gyventi. Nori, kad tvarka būtų ir tie, kurie sėdi miške. Sėdi miške, tingi dirbti. Ateina pas ūkininkus ir žuvį išsiveda. Ir valdžia čia nebėgo. Valdžia čia visai nebėgo. Laisvoji Lietuvoje, dar laisvoji Lietuvoje. Tokie patys mano tėvą. Mano tėvą, mano motina žvėgė, kaip jaunamas gyvulys. Čia buvo statelė. Aš jos. Mes išlipom iš traukinio. Jinai vieną pusę iš. Man buvo 26 metų, mane paleido iš kalėjimo. Į Lietuvą aš nebegrįžau, nes nebeturėjau kur. Ir aš tiesiai nuvykau po savo šeimą ir apsigyvenau šalia Vladė. O Taitokos miestelėje aš susipažinau su kaimynu Mikailioniu, sūnumi jo. Jis man iš karto labai patiko. Jis lydėdavo mane iš šokio ir tą vakarą aš prisimenu, net nepajutau, kaip mes nuėjome į jo namus. Mes taip sėdėjome ant jo lovos, tylėjome. Tada jis palietė mano ranką. Prasekė mano suknelę. Mes gulėjome greta ir tada jis prisitraukė mane arčiau. Ir aš prisimenu, kad aš pirmą kartą savo gyvenime pasijutau nebe viena. O po 3 mėnesių aš įsitikinau, kad aš iš tikrųjų nebėgau. Mes sužinome. Dangus įsiribojo, mes važiavom su žvalgimi. Važiavom pilnas vežimas į jį. Toli manęs įdėjo Kazys. Kazy, išėjo. Švin. Tankėtis. Išėjo. Debesis kaip šventųjų paveikslą. O Kazys pasakė, nebuvo. Mūsų slėptuvė apsuko. Kažkas naikino dokumentus, kažkas bandė gintis, o kažkas meldės. Vaikykit arti, nedeginti duštusi, jeigu kas išvištaukė, žurkės, kuklaršiai. Mes į Dugus. Ir tada jūs
grįžti į tą pačią sodybą. Ir mes apsigyvenom Rokiškį, 4 aukštų, ne? Vieną dieną aš nusprendžiau aplankyti mūsų senąją sodybą. Aš nuvažiavau, jau vieškeliu ir pradėjau lygti. Ir kai priejau mūsų sodybos vartus, aš pamačiau, kaip išbėga į temą du vaikai. Bet aš esu buvosi. Gyvena Lietuvos mieste.